Sveiki, mėlyjeji, sveiki. Esu Vilma Žiaučiūnienė, meilės harmonijos pažinčių tarnybos įkūrėja, santykių ekspertė, astrologė ir veidotrininkė. Šiandien, kągi, kviečiu labai Saulę, kad Saulė išlystų ir nušviestų mus šiltai Saulės spinduliais, bet dėje nesu visa galė. Ir Saulytė mums nešviečia. Taigi, mėlieji, kaip jūs gyvenat, kaip jūsų nuotaikos, kaip jūsų vidinė Saulė, ar jinai yra? Kaip jūs susitaikot su tom rudiniška nuotaika, ar jinai jūs paima, sugadina, kažkaip prispaudžia, palieka būti rimtiem, griežtiem, reikliem, disciplinuotam, ar jūs iš tikrųjų vaduojatės iš tai? Nežinau. Taigi, noriu šiandien pakalbėti apie poros suderinamumą. Be galo daug žmonių, ar ne, ir vyrų, ir moterų. Kažkaip šiuo metu pradėjo be galo daug vyrų kreiptis dėl suderinamumo, nes žmonės išsiilgia gerų santykių. Jie sako, jau ta rudeniška depresija. O dar depresija namuose, kai žmona 5 dienas nešneka, arba kaip vyras kiekvieną dieną grįžta 11 valandą ir tikrai žinau, kad nėra darbe, nes dirbame kartu. Ką daryti tokiais dalykais, ar ne? Kaip susidūrus su tokia situacija, spręsti ją ir ar spręsti? Taigi atsakysiu, spręsti būtina, kalbėtis būtina. O ką daryti, jeigu pragyvenome 7 ar 8 metus, rašo, ir visą laiką būdavo žmonos nekalbadieniai, pastaruoju metu vyras grįžta vis vėliau ir vėliau, keliasi anksčiau, grįžta vėliau. Ar tai ženklas, kad kažkas negerai santykiuose, nors jisai sako, viskas yra gerai? Vyrai, kaip taisyklė, ne visi mėgsta šnekėti ir atvirauti, bet mes, moteris, turėdamos gerą intuiciją, kiekviena moteris turi gerą intuiciją, tik reikia ją naudoti, ir mes jaučiam, kad kažkas yra ne taip. Mielosios, brangiosios ir mėlieji, ateikit į poros suderinamumą. Užsakykit paslaugą. Poros suderinamumas, meilės harmonijoje ar ne, ir tada jūs pasiaiškinsit, kokio kalibro vyras šalia jūsų. Ko stoka šita pora stokoja santykiuose ir kaip iš tos duobės išlipti. Kas žino, gal tai tik tranzitiniai dalykai, tai yra laikini dalykai. Ir neverta iš tikrųjų skirtis, neverta palikti, kaip aš sakau, vaikų, kurie nori tėčio gyvenant kartu. Tai yra kitokie privalumai, kai tėtis yra atskirai ir kai tėtis yra šalia, o vaikai dar toli iki paauglystės. Taigi, mielosios, ačiū jums labai už širdeles, pagaliau, ačiū jum, kad jūs tokie dosnus man. Ačiū jum, jau seniai dariau laivą ir galvoju, sekmadienis, tokia niuroka diena, visi apsiniaukia. Ačiū jum už jūsų gerumą, ačiū jum. Ir grįžtam link santykių. Ačiū jum, jos dar labiau širdelių ir laikų lietus. Na, lietaus nėra liktai, atrodo nelyja, bet labai gera, kai širdelėmis ir laikais lyja. Mėlieji, brangieji, vis dėlto man yra svarbu santykiai, todėl aš esu santykių ekspertė, todėl aš esu pažinčių portalo įkūrėja, todėl, kad aš gyvenu santykiai žmonių. Ačiū jums labai už širdeles. Ir aš džiaugiuosi, kad jūs esate su manim. Ačiū jum, kad jūs esate, klausiate, rašote, susirašinėjate. Aš galėčiau jums pasakyti, aš kartais išgirstu iš vyrų, ne tik iš moterų, tokių baisių istorijų, kai nueina pas nežinomą psichoterapeutą, kuris, ale, santykių ekspertas. Atsiprašau, na, sakykim, papuolės vyras yra į, nu, ne visai puikiai seksualiniuose santykiuose, nu, atsitikė taip, galbūt laikmetis, galbūt žmona, galbūt vyras, žinot, nieko mes čia nekaltinsim. Ir psichoterapeutas
kadangi nori, kad moteris būtų seksualiai patenkinta, suorganizuoja moters seksualinį patenkinimą. Tai reiškia, vyro akivaizdoje su moterim mylisi 5 vyrai. Absurdo teorija. Bėkite nuo tokių psichoterapeutų, bėkite nuo tokių santykių terapeutų, ale, kurie nori patenkinti savo aistras, o vargšas vyras, kuriam tikrai yra skauda dėl žmonos ir kuris išgyvena tikrai yra ant skyrybų slenksčio, nežino ką daryti, o jeigu jautresnis vyras, tai na, nežinau, gali ir psichologai, ir psichoterapeutai jau reikalingos kažkokios intervencijos ir įsikišimai, kad vyrą išgelbėti iš tokios beprasmybės, matant jam, su jo mylima moterim satikiauja 5 vyrai. Tai yra baisus dalykai darosi Lietuvoje. Santykių ekspertų, santykių psichologų, santykių terapeutų, santykių psichoterapeutų, santykių psichiatrų vis daugėja kaip grybų po lietaus šiltų orų. Taigi, kalbu apie tikrai labai rimtus dalykus ir taip, aš suprantu, kad jūs dedate tokius veidelius, tikrai tie veideliai ir man šiurpus ir aš kalbu šiurpę istoriją ir noriu apie tai kalbėti, kas Lietuvoje, kas darosi. Ko gero, šiandien pasiruošusi jau rašyti apie tai vienai laidų, televizijos laidų vedančiajai, kurie kalbėjo ketvirtadienį apie vyrus, kad Lietuvoje nėra vyrų, kad jų yra kažkur kitur, bet Lietuvoje nėra. Taip, Lietuvoje yra gal kažkiek jautresnės moteris ir kažkiek jautresni vyrai, bet jų yra. Aš 14 metų pažinčių tarnyboje nepažindinčiau žmonių. Jūs matote meilės harmonijoje nuolatos nuotraukas, nuolatos ko gero matote tų žmonių, kurie leidžia save fotografuoti nuotraukas, tas poras, kurios jau senokai susipažinę, kurie jau 8 ar 10 metų gyvena kartu, yra vyrų, bet apgalvokite, kur reikia eiti, pas kokį specialistą reikia eiti, paanalizuokite tą specialistą, pažiūrėkite atsiliepimus, pažiūrėkite, kaip jis pats santykiuose. Jeigu jis pats su savo kliente santykiauja seksualiai, psichoterapeutas, jo pavardė ir vardas yra žinomas man. Ir jeigu reikės, aš tą vardą ir pavardę įvardinsiu. Nes paranormalūs reiškiniai darosi Lietuvoje. Paranormalūs reiškiniai. Ir tikrai esu už tuos žmonės, už tuos vyrus ir už tas moteris, kurios rašo, kurios kreipiasi pagalbos, kurios ateina tada, kada žmonės yra sužlugdyti visiškai, emociškai, jausmiškai, fiziškai. Tada, kada tiesiog, žinot, nebėra noro santykiauti su tą moterim. O psichoterapeutas organizavęs 4 vyrų komandą, maloniai pasitenkinęs moterim, skaito, kad jis padarė darbą. Bet kiek jis sužalojo vyrą, kuris matė, nepagalvojo apie tai. Tiesiog, tai yra dalykai, apie kuriuos reikia šnekėti. Reikia kalbėti, reikia šnekėti. Ir, mėlieji, tie, kurie išgyvenat, tikrai esate krizėje. Ateikite pas žmogų, kuris yra empatiškas jum, iš kurios klinda šiluma, kuris gali padėti, nori ir yra ne pirmus metus žengiantis santykių srityje. Ne pirmus metus. Aš galėčiau rekomenduoti tikrai psichologę Genovaitę Petronienę, kuri tikrai yra patyrusi psichologė ir tikrai einanti ne pirmus metus. Tada galėčiau psichologę Balčiūnienę rekomenduoti, kuri tikrai ačiū jums labai už šideles ir laikus.
Taigi, mėlyje, pasiklauskite, tegul rekomenduoja draugai, pažįstami, ar ne, ne tiek, pas kuriuos iškreipti seksualiniai santykiai galvoje ir kuris pats galbūt neturi santykių, bet nori patirti iškreiptų santykių su moterim ir priklijuoja moteriai kažkokią alę, rastą, išrastą norą. Vidinį norą. Psichoterapeutas ištraukia vidinį moters norą. Tai yra didžiulė nesąmonė. Ir, kaip aš sakau, galvokite, kur einate. O tie, kurie patiriat nemalonius, kažkokius pamirštus santykius, šalate tuose santykiuose, ne fiziškai, bet emociškai, jausmiškai, ateikite, padarysiu poros suderinamumą ir pridėsiu papildomai dar veidotyros konsultacija dviejų žmonių, todėl reikėtų atsinešti dar ir nuotraukas. Taigi, mėlieji, būkite džiugus. Važiuoju niuriu mišku, viskas apsitraukia, bet būkite džiugus vidumi. Noriu dar pasakyti vieną dalyką, kad artėja užtemimas. Po 10 minučių, po 5 minučių darysiu dar vieną laivą, kuriame kalbėsiu apie artėjantį mėnulio užtemimą. Taigi, labai kviečiu po kelių minučių vėl prisijungti. Myliu jūs, ačiū, kad esate, iki. Ačiū širdelės, ačiū, kad esate. Ačiū. Dėkoju visiems, kurie jungiasi. Pakvieskite draugus tie, kurie yra vieniši. Pakvieskite draugus ir draugės tie, kurie nepažįsta savęs. Pakvieskite draugus tie, kurie nori santykių ekspertės ir įžvalgos iš šono, lai jie ateina, lai jie džiaugiasi, būdami porose kartu. Darykime vieni kitus laimingus, neužmirškite Dievo ir laukiu jūs po 5 minučių tiesioginėme laive apie artėjantį mėnulio užtemimą. Ačiū jums ir iki.